man barmeno darbas yra tiesiog gyvenimo stilius. Nesuprantu žmonių, kurie dirba nemylimą darbą. Ir jeigu atvirai, tai nieko kito aš dirbti ir nemoku. Ateiti darbą nemiegojus ir dirbti. Nuovargis jaučiasi. Gali pachmėlinęs ateiti. Greit atsipachmėlinsi. Nu, viskas čia gerai. Namuose geriu, jeigu arba taip svečiuose geriu, grįna. O čia darbė, tai Chuck Norris'o. Chuck Norris'o įvaldytas yra. Mano rekordas yra 15 Chuck Norris'o. Darbo metu. Oi, čia labai lengva. Red Bullis, Jėgeris ir tekyla. Kaip tik Chuck Norris'as gaunasi.